draugai, vėl prie vandens. Man jau kažkiek lengvai pažįstama vieta, bet šiandien nutariau skirti jai visą dieną. Dėl to pasiėmiau savo draugą, Boatman Lietuva, atstovybės produktas. Ir bandysiu prie jo prisikabinęs diperiuką susirasti tikslius taškus. Dabar vėlgi užsimečiau iš akies, leisiu kiek pastovėt. Vakar lengvai vakare čia buvau atvykęs ir pajaukinau. Ten priekyje boiliukais. Čia prie kranto, prie lelijų padaviau šiek tiek kanapių ir kukurūzų. Taigi, kažkoks žuvies judesys yra. Nesakau, kad tai karpiniai šuoliai, bet tikiuosi, kad jų bus šiandien. Pietvakarių vėjas. Dabar yra apie 9:30 ryto. Pirmadienis, Velykų pirma diena. Tad visus su šia margučių švente. Mes pabandysim sugauti kokį margutį ir su juo nusifotografuoti.
su laiveliu, susiradus kiek įdomesnį dugną, kur šiek tiek rodo kietesnį, yra lengvi perkritimai. Kibimo nereikėjo laukti labai ilgai. Išvažiavo būtent ši meškerė nuo lelijų. Ten maždaug gilis yra 80 cm ir būtent ten užkibo pirmoji šiandienos žuvis, 11 kg klikščius. Dabar vėlgi persitempiau, turėjau kibimą ant pirmą kartą bandomo Ronny Rigo, kol čia tvarkiausi su žuvimi, išvažiavo meškerė, bet visgi nieko nepasikirto. Dar vis testuojam, galbūt pagausiu savo pirmąjį karpį vien tik žvejojant popikų. Ta meškerė irgi reiks pertempt, nes po kibimo tiesiog persimečiau belę kur, o buvau irgi radęs tokį įdomesnį tašką, kuris realiai yra išvis 60 cm gilyje, o trečioji meškerė kampe, ten yra metras. Tai vat tokie giliai šitam vandens tvenkinį, kuriame gyvena tokie gražūs karpiai. Vieną tašką, paplaukus ten kiek toliau prie kitų lelijų. Kol laukiau kibimo, paplaukiau su tiperiu, tai prie tų kitų lelijų radau 1,10 m maždaug didesnį kietą plotą. Būtent ten ir bandysiu dabar užplukdyti. Taigi dar patikslinu dėl gylių, ką prieš tai nekėjau, tai šiek tiek klydau, nes buvo ne ta sistema metrinė nustatyta. Visgi, kur čia žvejau, tai yra 1,3 m netgi duobė, 4, kur aplink 1 m slėpti ir iki 20 m. Įlankoj, tai vėlgi 1,10 m. Visgi kiek daugiau nei sakiau. Ir ką, bandom plukdyti, kokią porą valandėlių čia palauksim. Yra jau kiek po 4, daugiau kibimų vis dar nesulaukiau. Bandysiu vėlgi persitempt. tą galinę meškerę grąžinsiu prie tos duobutės, iš kur turėjau ir kibimą. Bet vieną iš šių meškerių tai tempsiu ten prie kampo, nes dar ir pravažiuojant vienas, matyt, vietinis karpininkas sustoja, tai kad kampas yra geras, iš ten yra pagavęs jis 3 žuvis, tai prie kampo, sako, renkas visokias sraigės, ten aplimpa viskas ir karpiam tai delikatesas. Tai vieną meškerę ten ir kad šito įlankoje automatiškai liks mažiau valų, tai vieną ten ir paliksiu, iš kur turėjau prieš tai. 2 kibimus senas dienas, taigi pertempsiu, įdėsiu dar vėlgi po truputį kanapės ir kukurūziuko, ten minimaliai kas liko dar padalinsiu. Ir su pavakojnytėm, porą ten boiliukų šalia. Ir jau tai paliksiu iki vakaro, planuoju būtų kokių 8, saulė kol nusileis.
matysim kaip temperatūra, gal 9 sulauksim. Kaip judesys, o gal ir dar ilgiau. Bet kol kas einam pasidarbuot, persimesim, atsišviesinsim, naujas kombinacijas susidėsim ir tikiuosi. Nebus paskutinis tas vienas karpiukas ir aplankys mane dar vienas. Meškerytės pertemptas, Ronį Rygą nuėmiau, uždėjau smirduką ten prie kampo dėl kriauklyčių, galbūt suvilios kokį. Tai jau šitas kombinacijas laikysiu iki vakaro. Čia irgi pakeičiau prie kukurūzo, uždėjau smirduką, nors ryte turėjau kibimą su saldžia. Bet nebandysi, nežinosi. Eksperimentuojam ir tikimės dar vieno kibimuko. Švinta saulytė. Diena pasiekė maksimumą, plus 14. Vis dar vakarų pietvakarių vėjas. Man jis patinka, palankus tikiuosi. Tikiuosi palankus ir karpiams. Jeigu jau pažiūrėjai iki šitos vietos, užsidėk pirštą, prenumeruok kanalą ir sutiksim jau prie žuvies. Tikiuosi. Nors ir ne karpis, bet kaip matėt, kibimas tikrai įspūdingas ir jėgos šis žuvis tikrai turi. Toks linelis. Visai gražus, koks 1,5 kilogramo. Paleisim atgal. Kągi, prabėgo dar viena diena, baigėsi ši žvejyba, kad ir kaip bebūtų, sulaukiau 3 kibimų, vienas lynas, vienas karpis ir nežinia kas. Bet dar viena gera žinia yra ta, kad rytoj antradienis ir savaitgalis ateis kiek greičiau, tai reiškia, jei tik orai leis, važiuosim vėl žvejot. Taigi, sutiksim kitą kartą ir ate.